Mes manėme, sėkla laukia. Mes manėme, jos valanda dar ateis. Bet giliai, kur niekas nematė, ji nelaukė. Ji augino šaknis ir šiandien pirmasis žiedas atsivėrė mumyse. Ilgai nešėme ugnį per svetimą vėją, saugojome tai, ko pasaulis dar nematė. Sėjome žodį į tylinčią žemę, nežinodami, kas prie jo vieną dieną sustos. Bet niekas, kas gimė iš gyvybės, nepražuvo vien todėl, kad nematoma. Po sunkiausia žemė šaknys ieško vandens ilgiausioje žiemoje. Medis ruošia pavasarį. Ir štai tai, ką palikome rytojui, šiandien beldžiasi mūsų krūtinėje. Grįžta kvėpavimas į savo ritmą, grįžta kūnas į savo namus, grįžta širdis į žmogaus centrą, kas buvo atskirta, jungiasi, kas buvo išbarstyta, renkasi, gyvybė prisimena save. Pavasaris prasidėjo mumyse. Ne rytoj, ne kažkur, ne po mūsų, čia dabar žmoguje. Tegul sveikata kyla ne kaip pažadas, o kaip visuma, prisimenanti save. Tegul kūnas ir širdis, protas ir dvasia, kvėpavimas, balsas ir valia vėl tampa vienais namais. Pavasaris prasidėjo mumyse. Sėkla palikta ateinančioms kartoms šiandien atvėrė žiedą ir mes supratome, ateinantį kartą esame mes. Mes per ilgai sveikatą vadinome tuo, ką reikia susigrąžinti iš kažkur. O jeigu ji visą laiką buvo giliau, ne triukšme, ne baimėje, ne kovoje su savimi, o ten, kur milijonai žmogaus dalių, kas akimirką renkasi gyvenimą, sveikatą, ne vienas styga, ji visas instrumentas, pagaliau išgirdęs bendrą toną. Ji ne vienas šaknis, ji visas medis, kuriame žemė susitinka su dangumi. Kiekviena žmogaus dalis yra pilnas Dievo paveikslas. Tegul protas išgirsta kūną, tegul kūnas pasitiki gyvenimu, tegul širdis nebebijo atsiverti, tegul poilsis nebūna silpnumas, tegul jėga nebūna kova. Ir tegul visa, kas esame, susirenka į vieną gyventi. Pavasaris prasidėjo mumyse. Jau kyla tai, ką kadaise sėjome tam, kurio dar nebuvo, bet jis atėjo, tas žmogus mes, tas laikas dabar. Tegul sveikata skleidžiasi nuo šaknies iki žiedo, nuo kvėpavimo iki balso, nuo kūno iki sąmonės, nuo vieno žmogaus iki ateinančių kartų. Pavasaris prasidėjo mumyse. Ir žemė, kuri taip ilgai tylėjo, pagaliau atsakė žiedais. Sėjau, tu sakei, derlius priklauso ateinančioms kartoms. Pažiūrėk, mes atėjome.
Mes esame tos rankos, kurios pakėlė tavo sėklą. Mes esame tas rytas, kurio nematei, bet kuriuo tikėjai. Mes esame gyvybė, kuri perėjo žiemą ir neprarado savo vardo. Todėl nekalbėkime apie sveikatą, kaip apie tolimą krantą. Mes statome į savyje, ląstelė po ląstelės, kvėpavimas po kvėpavimo, pasirinkimas po pasirinkimo, diena po dienos, kol žmogus vėl tampa ne savo dalių mūšio laukų, o visuma. Pavasaris prasidėjo mumyse, tegul skleidžiasi tai, kas ilgai augino šaknis tamsoje. Tegul žmogus susirenka į žmogų, tegul kūnas prisimena gyvybę, tegul širdis prisimena meilę, tegul protas prisimena tylą, tegul balsas prisimena tylą. Ir visa, kas buvo atskirta, tegul grįžta į vieną gyvenimą. Ne prieš save, ne prieš pasaulį už gyvenimą. Mes nebelaukiame ateinančios kartos, mes esame jie. Mes nebelaukiame pavasario, mes esame jo pradžia, o sėkla kadaise palikta pakelėje, šiandien jau nebe sėkla. Ji leidžia šaknis, ji kelia kamieną, ji skleidžia žiedas, jos vardas sveika.